Labas vakaras, LRT eteryje ketvirtadienio dviračio žinias. Sveiki, gyvi, kaip sako Jaunius Matonis. Aš labai jūsų atsiprašau, bet šitą mūsų pradžią norėčiau pradėti nuo to, nuo ko pradeda komercinės televizijos savo žiniose, nuo kriminalo. O kas nutiko? Buvo pasikėsinta į Petro Gražulio gyvybę. O kas jums sakė? Petras Gražulis. Tai jūs iš kartai ir puolė tikėti. Nu, taigi jis jau buvo pasakojęs, ten, kaip jį ten kažkada persekėjo saugumiečiai su mikriuku, kaip konservatoriai jam buvo pakišę birutę, kaip STT iš šaldytuvo buvo pavogę koldūnus iš šaldiklio. Šį kartą istorija yra tikra, yra įrodymai. Nu, kokie įrodymai? Stabdžių šlangutė, Petro, kartiko priemgangiai. Šlangutėje buvo tokia skilutė mažytė, kurią neabejotinai padarė konservatoriai. Lygiai taip pat, kaip konservatoriai padarė mažą skilutę ant Petro Sargio. Atsiprašau, nu, man atrodo, kad čia gerbiamas Petras truputėlį biški šlangutė pats apsimeta. Konservatoriai nori pasikėsinti Gražulio gyvybę. Nu, neįtikėtina. Čia konservatorių stilius. Kėsintis į gyvybę. Nu, jie nemoka subtiliai, jie nemoka gražiai, tvarkingai su arbatą ir nuodais. A Gražulis geria arbatą? Nu, ne, jis dažniau žuvį valgo. O nuodingą žuvį fugų labai sunku gal Gargžduose. Sakykit, o jeigu Gražulio stabdžiai va buvo sugadinti, tai o kaip jis avarijos nepadarė? Paprastai. Petras jau daug metų per gyvenimą varo nestabdydamas. Nu, mes sustokime ir pažiūrėkime, apie ką bus šios dienos laidelė. Po Lenkijos ir Lietuvos vyriausybės susitikimo Saulius Skvernelis paskelbtas Lietuvos maršalka. Vilniečiai į Lukiškių aikštę patekti galės tik gavę turistinę vizą. Valstiečių partija negavo premjero leidimo naudoti jo atvaizdą savo reklamose. O šiandien Sūrski Vilniuje posėdžiavo Lenkijos ir Lietuvos vyriausybės kartu. Vat, ką jūs į tai? Rinkiminis Skvernelio triukas. Koks triukas? Skvernelis bando perimti Lietuvos Lenkų balsus iš Lenkų rinkimų akcijos. Dar pasakykit, kad Skvernelis bando abiejų tautų respubliką atgaivinti. Na, kodėl ne? Moravieckis premjeras, Skvernelis vicepremjeras, Pačėsas pasiuntinukas. Dzień dobry, pan. Dzień dobry. Malonu matyti. A ko su kaš? Nu, nežinojau, dėl ko bus Lenkų susirinkimas. Galvojau, gal bus kokis masinis grybavimas, nes naktį palyjo. A be grybavimo Lietuvoje nieko ir nevyksta. Nu kaip, ale nu, dar vyksta rinkimų kampanija? Tiksliai, kažkaip pamiršau. Netamsta vienas. Tai gausim instrukcijas, ką daryti per Seimo rinkimus. Visada viskas būdavo aišku. Ale ne visai aišku. Yra gautas dvi instrukcijas, kaip elgtis Lenkam. Vieną Tomaševskį, a kitą Tapino. I visiškai skirtingus. Ai, ta ta ra ta ta ra ai. Dzień dobry, mila panovė. A kodėl pan su krepšiuku? Nu, čia ant to atveju, jeigu aišiu į grybus. Grybų! Čia! Jūsgi konferencijų salėje! Ir šiaip, tokia šventą dieną grybų! Priprašom, pan Jaroslavai, šventą? Panovė! Vilno valdovų rūmose susitinka Polskos ir Litvos vyriausybinės delegacijos. Atvažiavo visi ministrai. Mes taip ilgėjomės, ilgėjomės tėvynės ir o... Tėvynė pas mus atvažiavo. Jak to tak? Atgimsti Žešpospolita. Tai Tapino planą nebereikia, Tomaševskio šaika irgi patapino nebereikalinga. Lenkija ir Litva bendraus be tarpininkų, a ne tak? A pan Tomaševski keičia titulą. Į tavariš Tomaševskį. Į su visą savo šaiką šlėjasi prie Rusų alijanso. Palaukit, palaukit. Jeigu abiejų tautų ministrai kartu posėdžiauja, ar mes jau galime vadintis abiejų tautų respubliką? A? Auo. Stereo. Nu, jo, bedeik. Tik reikia dar sutvarkyti vieną kitą, kelis formalumus. Kokius formalumus? Nugi, abiejų tautų respublika buvo sunaikinta per tris padalinimus. Nu, tai dabar reikia trijų susijungimų. Tavo vienas Vilno, kitas Krakove, o trečias Liublinė į su unijos pasirašymu. Ir šisko? Nu, nu tak. Ai, tiesa,
Litvos ir Polskos santykius dar reikia sutvirtinti per lovą. Per santokas. A kas toks jis? Niekas. Nu, nerazumė. Taigi, Lenkų koncernas įdarbino Skvernelio žmoną. To tak? Nu, to reiškia, kad dabar koks nors Litvos konservas, koncernas turės įdarbinti Muravinską žmoną. Tai iš abiejų tautų susijungimų išsprendžia labai daug problemų. Tai Suvalkų koridorius tampa Suvalkų prieškambariu. Į kartu mes sustabdysime Švedų bankų tvaną. Nu, o aš girdėjau, kad Maskva, su visais Putinais, kai sužinojo, kad Litvinai su Lenkai susitinka, tai pradėjo stiprinti Kremliaus sienas. Teisingai. A juk koks yra Žepospolitos iššūkis, ką? Jeigu Dievas su mumis, tai kas prieš mumis? Tak. Girdėjau, kad Latvijai persivadins į Livoniją ir pasiprašys į sudėtį. Priimami. A vo tik reikės naują statutą išleisti. A, nu to Skvernelis pasirūpins, nu. Tak jis visais laikais buvo statutinis. Ir panovė, o tai ką Litva bus valdoma iš Lenkijos? Ne, viskas bus panašiai kaip dabar. Tik tai Litvinų ministrai bus pervadinti vaivadom. Nu, a Seimas į Seimelį. Saimik vojevūdstva. Vienintelis skirtumas nuo laikų, kad nebus liberum veto teisės. Nes dabar ir taip galioja liberum vata teisė. Aš maniau, kad apie Tomaševskį jau nekalbam. Panovė, man tik tai neramu vienas dalykas. Vo, vyriausybė susitiko. A ne? A jeigu bus bent vienas COVID atvejis? Jūs čia neprikarksėkit, pan. Pan, prašom toliau na manęs, sėskitės, va. Ale, bet pan teisus, tada abiejų tautų ministrai turės izoliuotis. 10 patogių dienų kilti naujam švedų ar rusų tvanui. Aš prašau neprikarksėt. Tik. Prašom, panovė, aš turiu klausimą. A kokia kalba Lenkų ir Litvinų ministrai posėdžiauja? Aišku, kad Lenkų. Pusė Lietuvos ministrų kalba lenkiškai, a kas nekalba, tai nu, pani Tamašūnė neišvers. Ale ot pasisekė kobietkai, a? Net nepatekus į Seimą turės darbą. Galės dirbti vertėją Seimelyje. Nu. Panovė, o aš labiausiai džiaugiuosi, kad po Lenkijos ir Litvos vyriausybės susitikimo pagaliau bus išspręstas didžiausias, vienintelis, esminis, pagrindinis ir svarbiausias klausimas. Kieno poetas yra Adam Mickevič? Lenkų ar Litvinų? Abiejų? Aš taip neskubėčiau su išvadom, ne. Nu to tak, čia argumentais reikia kalbėti. Tak. Lenkų jisai poetas, Lenkų. Tu tak, ai, ačiū viši Lenkų. Tu tak. Nu. Ale tautas mes galim sujungti į bendrą valstybę, bet pan Mickevič palikim ramybį. Nu, tab iš Lenką. Nesiginčysiu. Tada belieka mums atšvesti abiejų tautų ryšio sutvirtėjimą. Tai ką, reikia tada po vieną žyvicą ir iš karto, kol neįsigramo, ant viršaus rinkuškių. Bet rinkuškių turi būti labai mažiukai. Vis tiek Lenkai turi dominuoti. Mauzeriušačko, Mauzeriuk, kokia jūsų yra dabar finansinė situacija? Jūs nepagalvokite, aš iš draugiškumo klausimų, o ne dėl to, kad norėčiau dabar būtent šiandien iš jūsų imti ir pasiskolinti. O šiaip, žinokit, neblogas klausimas ir beje, aš už jį labai jums dėkoju, nes
niekad apie tai nepašneku, kad aš visai neblogai, žinokit, gyvenu ir pragyvenu ir čiūtačkį pasitaupau, žinot, ir kažkokį širdžiai ten mielą daiktą, ten kokį laikrodį, kėdus, kvepalus nusiperku, žinot, savo. Čia šitas, dar vat ruošiuosi kaip sykės. Proginė moneta euro, vat, euro iš, to išleidžia, vat, kaip tik nusipirkti. Aha. Kaip jis ką tik pasakyti? Proginį eurą? Aš tai žinau, kaip proginį eurą kokiai nors knaipiai išleisti ir jis tada tikrai būna proginis, nes išleidė jį tada, kai ateina proga išleisti savo pajokautlėsiu. Aš šiaip va, jūsų durną pajokavimą atsakysiu rimtų paaiškinimų. Centrinis bankas išleidžia 2 eurų proginę monetą skirtą Aukštaitijai. Pernai vat, išleido, pavyzdžiui, Žemaitijai ir aš ją turiu. Ir ateityje išleis ir kitiems Lietuvos regionams. Ne, nu kiek galima. Nu, kodėl Eurosąjūzas užsieima tokiais nežabota, neapykanta ir separatizmą skatinančiais darbeliais? Ir kaip jau čia monetos vat, išleidimas skatina separatizmą? Ir atsiprašau, kieno? Atsakau abu klausimus. Skatina tiesioginiai. Ir skatina Žemaičių. Ir jūs tik pagalvokit, kiek užkamufliuotų ir užsislapstinusių separatizmo ambicijų dabar sužadino šitie vat, eurai žemaitiški. Nu, šiek tiek suprantu jūs ir gal biškir lengvai netgi pritariu, bet pavyzdžiui, ko jums užkliūtų suvalkietišką monetą, nes, pavyzdžiui, gerbiami suvalkiečiai, tai nuo nieko separuotis kaip ir nežada. Su suvalkiečiais iškyla kitokio pobūdžio problema. Kaip žinia, naujų pinigų išleidimas, be nupušusių numizmatikų patenkinimo, dar turi atlikti ir ekonominio skatinimo funkciją, tam tikrą išlaidavimą ištrigerinti. O kokia nauda yra iš suvalkietiškų monetų? Nu jo, suvalkietiškos monetos dažnu atveju būtų užtaupytos, neišleistos ir neskatinančios ekonomikos. Va. O su aukštaitiška euro moneta atliks visiškai kardinaliai priešingas dalykas. Žinai, bus taip pat atlapaširdiškai išleista visokiems nepirmo būtinumo prekiams ir paslaugoms įsigyti. A kas su dzūkišku euru negerai? Na tai jeigu visų kitų nereikia, kom čia dzūkai išskirtiniai. Gerai, viską paaiškinau, baigiam reportažą, au revoir. Ne, dar yra mažoji Lietuva. Tai čia ne regionas. Nu kaip, atsiprašau, ne regionas, regionas. Jūs mane aiškinkit! Mažoji Lietuva yra interneto komentarų sekcija. Jūs anksčiau sakydavot, kad internete yra tikroji Lietuva, ne mažoji. Tai ta tikroji Lietuva ir yra maža. Dieve, koks jūs durnas, kokio durnumo debilas. Eikit iš čia. Aš niekur neįsiu. Eikit iš čia. Aš niekur neįsiu, aš bijau jūsų, bet niekur neįsiu. Tai jūs čia rodote dabar tokį... Jūs neįsakinėkit, ne jūs mane samdote. O kas jūs samdo? Mane samdo dviračio žinios. Gal ir teisingai sakote. Mauzeri, aš skaitiau, kad artimiausių metų turi būti pradėta apkalta Remigijui Šimašiui. Mūsų Vilniaus meroje, ne, už ką? Na, dėl to, kad dėl savo nemokšiško elgesio jis praranda miesto teritorijas. O dar nuo Žygimanto Augusto laikų yra įprasta, kad jeigu lauko etmonas nesusitvarko su savo pareigomis, jis turi būti pakeistas, atleistas. Kokias teritorijas Šimašius prarado čia? Lukiškio aikštė. Karbauskis atima jį iš Vilniaus miesto. Nu, realiai Šimašius dabar valdo tik tai aikštė prie savivaldybės. Ne, bet ten irgi realiai visa valdžia priklauso santechnikams, nes pusė tos aikštės yra fontanas. Tai nesupratau, tai Ramūno nebus? Ramūnas labai užsiėmęs, tarkuoja konservatorius. Nelengvas, bet labai smagus darbas. Tai, žinot, gal tada gerbiama Širinskinė, jūs jam, Ramūnai, ir perduokit mano idėją dėl Lukiškių aikštės. Ramūnas jau sugalvojo, kad atiduos Lukiškių aikštę genocido ir rezistencijos centrui, tyrimo centrui. O tai čia, gerbiamo, žinokit, pavojingas sprendimas. Taip, labai. Bet kai pagalvoji, tyrimų centras, juk neįkurs čia, atsiprašom, paplūdimio. Tai aišku ne. Bet jeigu vienas tyrimų centras gaus aikštę ir kiti užsinorės. Lietuvių kalbos institutas reikalaus kokio nors parkelio. Įsivaizduojat, chemijos institutas Rūdininkų aikštės, fizikos fakultetas Reformatų skvero. Pusę Vilniaus atiduosim kitiems. Ir gerai taip Šimašiui reikia. Taip, pasakau dar ir nevyriausybininkai pradės prašyti, kokią šunų preglaudėlę, pavyzdžiui, norės paimti Bernardinų sodą. Jūs, gal žinot, paaiškinkit Ramūnui, kad miestas tai nelaukas. Nu, čiagi, bet kam taip laisvai žemės plotai nedalinami? Bet o ką jūs siūlot, gerbiamasai?
palikti viską taip, kaip yra? Jokių būdų, jokių būdų. Iš Šimašiaus būtina atimti Vilnių, būtina. Ir atiduoti Kaunai. Lukiškių aikštė, kuri yra Vilniuje, atiduoti Kaunai? Taip. Nesupratau. Nu, Lukiškių aikštė bus kaip Kauno filialas Vilniuje, supranti? Kur visi vilniečiai galės iš arti matyti, kad Kaunas tvarkosi geriau negu Vilnius. Tai kaip jūs čia tvarkysite? Ta prasme, atvažiuos kiemsargiai iš Kauno čia pašluoti? Taigi mes čia pastatysime visko po truputį, kas geriausia Kaune. Pradėkime, pavyzdžiui, nuo zoologijos sodo. Va ten. Po tais kvadratiniais medžiais pririšime Himalajų ožį. Aišku, jis norėtų geriau, kad jam būtų, sakysim, čia kalvelė, bet nu, tiek to. Beje, kaip tik jis atsivežė tris ožiukus, tai jam jau Kaune tam voljere kaip ir ankšta. Oži! Vietorį miesto! Himalajų oži, Himalajų. O čia kurioje nors, nu, atsakysim, Anoj, vat, vietoj pastatysime žirafą iš Kauno, šito, Ivanausko zoologijos muziejaus. O jie čia tiks? Tiks. Žirafos iškamša tiks visur. Tinka. Vaikučiai džiaugiasi tik tai ten. Gal kur arčiau vat, tos pusės. Ir šitoj pievutėj, va čia už medžio, vat labai gerai įsipaišytų lituanikos nuolaužų krūva iš karo muziejaus. Tik tai aišku kopija. Nenorėtųsi, kad originalas būtų, kaip sakyt, apgadintas. Tai dar pasakykit, kad ir kažkokią velniavą atvešit iš Vilnių muziejaus. Nu ne, nu velniavos Vilniuje tai pakanka. Vilniavos. Humoras, toks humoriukas gavosi. Bet, žiūrėkit, ant plytelių būtų galima kažkaip išpiešti, va čia, sakysim, ir Čiurlionio paveikslo reprodukciją. Karaliai, pavyzdžiui, nu, su mano veidu. Ir užrašyti darbo valandas, nu, kada Čiurlionio muziejus atidarytas. Ar kad būtų gyviau aikštėje, pavyzdžiui, dar būtų galima padaryti pasirodymus. Dainininkas parą dainuoja ir Kauno šampaninis choras. Aišku, stovėtų šalia ir kioskelis, kuris pardavinėtų Kauno Žalgirio atributus, marškinėlius, ten magnetukus, raktų pakabukai. Nes pati suprantat, kad Kaunas be Žalgirio yra ne Kaunas. Suprantat? Nesuprantat, kas? Prienai. O tai ne per daug jau čia tada gaunasi to Kauno vienoje vietoje? Tu aišku, ne. Nu, dar atvežtumėm kokią pirkelę, pavyzdžiui, iš Rumšiškio. Ir vienuolę iš Pažaislio. Manau, čia visai gražiai įsikomponuotų į peizažą. Ir dar norėčiau pasidaryti porą soliukų iš Laisvės alėjos. Mums kaip tik atliko per rekonstrukciją. Soliukus tai gal ir paimtume? Ir staliuką iš Metropolio restorano. Ir porą kėdžių iš Konrado kavinės. Tam atveju, jeigu, pavyzdžiui, kas nors užsidarytų pasirėti Kaune. O svarbiausia atvešime iš Kauno Laisvės kario skulptūrą. Va čia. Tikrai? Tik tai kopija. Tikros atvežti negalim. Nes tada Kaune neliks vietų vestuvininkams, kur fotografuotis. Padarysim kopiją, beveik originalą, tik tris kartus mažesnė. Tris kartus mažesnė? Kodėl? Todėl, kad čia Vilnius. Ir dar, nu, tarp mūsų, skulptūra bus iš medžio. Nes, žinokit, bronzinė yra labai brangi. Pats pirkau, žinau. Žinot. Tai vat, dėl skulptūros Ramūną sudominsit. Netgi, sakyčiau, kai kurios konservatorius. Bet bus gerai. Lukiškės, Vilniaus širdis, Kaunas, Lietuvos širdis. Nu, kas gali būti gražiau, kai dvi širdis susilieja, ten kažkaip yra tokia daina net. Ja. Tiesa, dar vienas svarbus dalykas. Aikštė, matau, iš tikrųjų, sakykim, labai didelė, net sakyčiau, per didelė. Gal jie būtų galima kiek nors sumažinti. Va ten, sakysim, va tam kampelyje, truputėlį atriektumėm nedidelį, tokį kuklutį gabaliuką ir ten mano sūnus pastatytų skoningą, estetišką daugiabutuką. Daugiabutį Lukiškių aikštėje? Aišku, kaip tik va toj pusėj ir kad būtų atokiau va nuo šitos vandenvietės. Čia ne vandenvietė, čia fontanas. Tai čia nėra vandenvietės?
Tai liuks, reiškia, tikrai nebus problemų, reiškia, sumažinti ir atimti kažkokį tai mažą gabalėlį nuo šitos aikštės. Jūs taip ir perduokit Ramūnai, o aš viską perduosiu savo sūnui. Ir jau važiuoju atvežti žirafos, atvešim iškamšą ir taip panerinsim, kur čia jinai geriau įsipaišytų. Iki! Sakysit, kad nesąmonė gali būti, bet svarbiausia, kad ne pliažas ir svarbiausia, kad ne Šimašius. Sūrski, nu vis tiek gal būkim pilietiški. Kažkas turi pasakyti, kad vandalizmas negali būti rinkiminės kovos dalimi. Nu, aš nebūčiau toks kategoriškas, žinokit. Nu, piešti šarmingus Čaplino ausiukus ant kokio lankstinuko, tai man visai patinka. Čia toks gaunasi draugiškas humoras. A jūs žinot, kas vat nutiko Šakiuose? Va ten stovi gerbiamas plakatas su Surplio ir Skvernelio nuotraukom. Šakiuose yra stovėję ir blogesnių dalykų. Dar nebaigiau, tiesą pasakius. Kažkoks nedorelis huliganas, juodais dažais, ištepliojo gerbiamo Skvernelio veidą ir parašė: vagys. Mauzeris, tu čia jau atsimkite savo žodžius. Kokius žodžius? Daiktavardžius nedorelis, huliganas ir veiksmažodį ištepliojo. Kodėl atsimti? Juk visa tai ir nutiko, nuotraukos net yra gerbiamas režisorius, prašom, bet parodykit. Nerodykit nereikia. Kodėl nerodyti? Mes neturim raštiško Skvernelio leidimo rodyti jo atvaizdą. Aš tikiuosi, jau suprantat, kur link lenkiu. Ne. Jūs neteisingai vardyjot nedoleris huliganas. Iš tikrųjų, jūsų minėtas asmuo yra doleris, aktyvus pilietiškas pilietis. Todėl, kad išterliojo plakatą? Neužterliojo, užtušavo Sauliaus Skvernelio nuosavybės meninę, tai yra jo veidą. O vartotojų teisų apsaugos taryba aiškiai išaiškino, kad Skvernelio veido reklamai naudoti nebegalima, neatsiklausius paties Skvernelio. Bet ten jo patarėjo Surplio rinkiminė reklama, bendražygio jo. Vis tiek reklama. O Skvernelis nereklamojo nieko, net savęs. Ir jeigu Surpliui reikia kokios tai reklamos, tegul samdosi brolius Laurinovičius, jie dabar laisvi. Tai sakot, kad Skvernelio veido išterliojimas plakate yra toksai proaktyvus teismo sprendimo vykdymas. Absoliučiai taip. Skvernelis turėtų padėkoti tam žmogui, kuris nepagailėjo nei laiko, nei pinigų, nei dažų, tam, kad būtų apginta Skvernelio priklausanti jo asmeninį išvaizdą. Nu gerai, jo, kaip užrašas vagys, čia jau terlionė ir, sakyčiau, netgi įžeidimas. Ne įžeidimas, o fakto konstatavimas. Palaukit. Skvernelis su Surpliu vagys, tai norit pasakyti, kad čia yra faktas? Ne. Užrašas vagys yra ne apie Skvernelį, o apie tos asmenys, kurie pakabino tą plakatą ir tokiu būdu pavogė Skvernelio asmeninį nuosavybę, jo atvaizdą panaudojo reklamai. Jie yra, jiems gėda, jie yra blogiečiai, jie yra nedoleriai ir nedoleriai, kaip jūs sakėte? Huliganai. Huliganai ir vagys. Na tai tą plakatą vis tiek pakabino Valstiečių partija ir Surplys. Na tai ką, jie vagys? Pavardės jūs vardinat. Jūs ir prisiimkit atsakomybę, aš taip niekad nesakiau. Bet jūs sakėte. Aš tik sakiau, kad premjeras nėra auksaspalvis labradoras, kad jį įkišti kiekvieną reklaminį plakatą, kad būtų jaukiau atrodytų. Supratai, šunie? Van studijas. Aš niekur neįsiu, jūs man neįsakinėkite. Aš jau girdėjau šitą. Prieš tai laidoj buvo jau šitas, jau buvo, nesikartokit. Dabar išeikit iš studijos. Ne jūs mane samdot, ne jūs čia mane pasodinot. Jau buvo tarp kitko. Ne čia jūs mane pasodinot, ne jūs mane ir išvyti iš čia. Kažkada žmonės rėkė Paryžiui, mes už laisvę, lygybę, brolybę, mes už proletariato vienybę, mes gyventi gražiau pasiryžę. Viską reikia iš ponų atimti ir po lygiai visiems padalinti, tai pasaulyje ir atsirado partija socialdemokratų. O socdeme, tu mane nugalėjai, kai lygybę prieš rinkimus pažadėjai. Sukurti norėjai. Kažkada socdemai tėviniai savo stiprią politiką varė, skelbė tiesą naujojoj gadiniai, savo tvarką respublikoj darė. Lietuvoj ir Europoj priklausė, jiems veikėjai visų iškiliausi, Roza Luxemburg, daktaras Šliupas, Dzeržinskis, Pilsuskis, Kapsukas.
Lietuva atsibudo ir sesdemai iš karto sujudo. Kurt valstybė ir partija šoko, Antanavičius, Sakalas, Uoka. Bet tikras kapsuko vaikaitis, aišku, buvo ir bus Andriukaitis. Disidentas Europarlamentas ir saldžių bučinių prezidentas. Šiandien garsiai paklauskas, o socdemas tai kas čia per vienas. Tai Brazauskas ir tai Bradauskas, tai Butkevičius ir Juršėnas. Aš skaitau jų rinkimų programą, tarsi didelį skausmo skundą. Ir širdį rodos be Braiganos, ir Palucka širdį pabunda. Ir aprodėm viską, ką šiandien pažadėjom aprodyti. Laida, kuri įgyvendinta duotas pažadas. Pavyzdžiui, pažadam, kad sekmadienį rodysim savaitę su dviračio žiniom. Kas netikit, būtinai įsijunkit.